Laidą remia Meistro namai. Tai aš jiems nieko nesakau, tegul jie ten, žinai. O dėl lygio, nu, blemba, tai ne visi gali būti aukščiausio lygio. Nu, tai aišku, kad ne visi, bet reiks stengtis. Mes, žinok, jau įrašinėjom šitą. Aš jau kažką. Mes turim small talką su Mindaugu Kuzminsku ir jis net nemano, kad mes šitą įdėsim vietrį, o juk įdėsim. Labas, Mindaugai. Labas rytas. Man labai malonu tave čia matyti. Tu čia esi embodimentas visos Lietuvos rinktinės, kuri kartais sužaidžia labai gerai, kartais sužaidžia dar geriau. Nu, tabu ne, dabar dažniausiai būna, kad prašiau lošiame, bet ką padarysi? Tas pergalė prieš amerikiečius. Ar amerikiečiai buvo tie amerikiečiai, prieš kuriuos buvo laimėta Lietuvos rinktinės kažkada seniai? Kur... Ne. Norėtųsi tos kreditus pasimti, bet ne, toli gražu ne tas lygis visiškai. Bet kokiu atveju jie yra Amerikos rinktinė sudaryta iš NBA krepšininkų. Tai. Ta pergalė įspūdinga. Kaip be būtų keista, aš manau, kad... Istoriškai smagu, atnešė čia vis tiek daug džiaugsmo, žmonės rašė, visi kaip tokie buvo susivienę, bet žiūrint tokia strateginė prasme, turbūt buvo daugiau netgi naudos, žalos, nes labai išsitaškėme emociškai ir po to kitose rungtynėse sugriuvom. Dabar tas išsitaškėt emocijos. Pergalė graži labai. Matėsi, kad jūs žaidėt visiškai atsipalaidavę ir tie tritaškiai ir patiestas, kur ten net nusijukiai, tas kosminis tritaškis. Ir atrodytų, kad ko čia išsitaškyti nulaimėjot ir viskas. Sekančios rungtynės nebuvo sekančią dieną, buvo po dviejų dienų. Tai negi jūs taip išsitaškėt ar negalėjot susikaupti? Taip. Ne, ir netgi žiūrint į turnyrinę lentelę, jeigu būtume pralaimėję, būtume susitikę su italais, kur net nebijoju, mes esam daug pranašesni, niekada negali žinot, kaip būtų buvę, bet nu, yra kažkoje vis tiek krepšinio dievai ir kas renkasi varžovus, dažniausiai vis tiek atsiduria dugne, tai aš džiaugiuosi, kad mes žaidėm, laimėjom, nu, buvo kaip buvo. Aš manau, prieš čempionatą, jeigu būtų kas nors pasakė, kad su šita sudėtim, kai aš interviu sakiau tokie bartukai aplink Valančiūną, imkit šeštą vietą, aplenkit Ispaniją, Prancūziją, Australiją, tai manau, kad daug kas būtų pasirašęs, bet apetitas kyla bevalgant. Tai grįžam su tokiu tuo karčiu truputų kaskonio. O dabar dėl strateginio strategavimo prieš amerikiečius. Retrospektyviai akivaizdu, kad tu kaip ir pas užsiminėjai būtų geriau pasirinkti italus, pralaimėjus amerikiečiams, bet tokių kalbų turbūt iš principo net negali būti rinkti. Ne. Čia yra sportas, čia yra kažkas aukščiau negu kortos, tarkim, susia pagarba kartuožiai. Aš manau, kad jie aukščiausiam lygiai negali net būti tokių kalbų ir mes prieš rungtynės sėdime, galvojame, sakom, kas jeigu šiandien paimam. Sakom, nu, kaip ir nelogiška būtų eiti ant serbų, kurie nu, tikrai galinga rinkti. Taip, taip. Mes sakom, nu, negalim tokio šanso praleisti. Uh-huh. Taip? Nu, tai teisingai. O žiūrėk, ir va dar turbūt, kad atsiprašau, kad pertraukiau, bet kaip tik apie laisvumą. Taip. Atsipalaidavę žaidam. Krepšinė yra labai daug tos psichologijos. Ir kai tu eini žaisti, jau esi kitame etape, kai žinai, kad tas pralaimėjimas nieko tau nelems, tuomet, kaip matėm, tam dalinasi visi po lygiai laiką, bet visi, kas išeina, visi gerai žaidžia, nes būtent yra tas laisvumas, neslėgia tavęs kažkokią atsakomybę ir gavos kaip gavos. Tai kažkokių naujų pavardžių rinktiniai buvo, aš sėku nacionalinį krepšinį, bet klubinio ne, bet kažkokios naujos pavardės, Sedekerskis, iš kur jisai? Ne, Sedekerskis jisai yra pakankamai aukšto lygio, jo, jisai Euro lygoje žaidžia, bet jisai labai anksti išvažiavo į Ispaniją. Geras bičias. Amerikiečiai aikšteliai arogancijos yra ar normalus? Yra, labai daug. Pradedant tuo, kad visos komandos gyvena viename viešbutyje, jie gyvena atskiram. Na, čia tokiai, čia ne jų sprendimas greičiausiai, taip. Jie to nėra dėti, bet šiaip, kuomet susitinki koridoriuose ar kažkur, jų apsauga, kuomet tu netgi prasilengdamas su jais jautiesi daugiau kaip krepšinius ir galis, negu lygus su lygiu. Aš manau, kad tas irgi tokio davė. Duoda papildomas motivacijas visom kitom komandom. Kuo pasireiškia? Tiesiog dužės senosis ir neatsisako? Jo, normalu, šiaip vis tiek tam čempionate aikštelė visi kaip ir priešai tebūnė, bet už aikštelės pasilabinė, turi draugų, pažįstamą ir panašiai. Bent jau pasieidamas koridorium pasilabinė, o ten jau kitas lygis. Man priminė, 12 metais aš buvau, mes filmavom dokumentiką apie mūsų kariuomenę Afganistane, Čekšerane. Ten, kai buvo mūsų kariuomenės vadovaujami, taip pat nacionalinės gvardijos keli amerikiečių kariškiai. Tai ten kažkas tokio panašaus liktai irgi buvo. Jie nelabai ten ryte ten pasisveikintų. Net jau vėliau, kai pažįstame tada. Bet... Aš manau, jie jaučiasi vis tiek truputuką geresnį už kitus. Ir
po to susirašinėjau su kolegomis, su kuriais esu žaidęs amerikiečiais, kurie žaidžia Europoje. Yeah. Tai visi tie, kurie žaidžia NBA, juos žiūri kaip į antrą rūšius. Uh-huh. Ir jie buvo labai labai patenkinti, kad mes laimėjom, kad jie galų galiau užėmė ketvirtą vietą, nelaimėjo medalių, nes sako, kad tada gal truputų, kad yra supratimas, kad ir čia moka žaisti krepšinį. Uh-huh. Čia labai dažnai būna tokia klaida, kur atvažiuoja naujokai pirmus metus į Europą. Uh-huh. Ir jie galvoja, na dabar čia nuvažiuosiu, aš čia duosiu į kaulus visiems, čia nieks nemoka žaisti. Uh-huh. Bet atsiriame dažnai į sieną. Tai Europos krepšinis gerokai prisivijęs amerikietiškai, gal net ir... Aš manau, kad taip, tai vien kiekvienais metais europiečių NBA lygo vis daugėja. Yeah. Čia pradininkai buvo, aišku, mūsų tie lietuviai. O kas čia per klaunada buvo su tais berniukais jaunais, juodaodžiais, kurie čia, kur jie ten Birštone ar kur jie ten buvo? Čia prieš 4-5 metus, kaip ten... Čia du broliukai. Jie čia pabuvo metus ir kaip jie? Jo, jo, prienuose. Bolai. Bolai, bolai, bolai. Ja, ja. Mes jau dainą siūstų padarėme. Hey, brothers, balls, brothers. Aš nežinau, ten iš tikrųjų buvo ta klaunada, jo. Faktas. Nu, man tai patrodė, žinai, aš leimenas, tai, aš, tai kiek faktas. Aš matau žiniausiai. Tenais krepšinio buvo nulis, buvo daugiau visi tokie įvykiai, ten nedarė savo realybės šou. Mhm. Buvo vienas iš tikrųjų, Tomas Dimša žaidė dabar irgi rinktinėje, jisai neleido jiems naudoti savo atvaizdo. Ir visur, kuomet mums žiūri jų tenais tas laidas, jo veidas užblūrintas. Bet kaip, nežinot, pats kai montuoja, turbūt žinai, kaip yra sunku užblūrinti, kai žaidi. Nu, tai aikštelėje. Tai. Trekerį panaudoja, bet nebūtinai tai gerai gaunas. Taip, reikia padirbėti. Ja, ja. Ja. Klausyko, serbai, nu, žiūrint iš šono kažkokie labai pikti, aš su jais neįčiau į tarpuvartę kortom žaisti. Bet jie spėjo, kad jie emocingi ir geraširdžiai už aikštelės. Aš žiūrėjau laidą su Marijonu Mikutavičiumi, kuomet sakė, kad tavo jie labai negražus. Taip, taip. Bet teisingos kaukolės, o ne? Ne, nu, ten turbūt rasizmo jokiais mes paskaitėm. Yeah. Ne, nu viskas gerai su jais. Ir susimastai, ne? Susimašiau. Bet kiek pas jos yra prorusiškumo, jiegi tam pas jos istoriškai? Ar ne tik istoriškai, dabar matome, kad eilė žaidėjų tenai žaidžia. Mhm. Nes permoka 2-3 kartus ir važiuoja tenais be jokių skrupulų. Mes dar prieisim prie šitų politinių klausimų. Aš atsimenu, aš dar po stalų vaikščiau, kai tu jau žaidėjai. Man tikrai atrodo, kad tu 100 metų... Po stalų vaikščiau, bet turbūt ne dėl ūgio. Man visą laiką atrodo, kad tu, žinok, tu nesupyk, bet man atrodo, kad tu jau baigęs karjerą. Aha. Bet čia vėlgi mano nelabai geras žinojimas. Bet aš žiūriu, kad tu dar vaikas pasirodo. Tu 89-ais gimęs, tau dabar kiek? 3-3, kaip Jėzui. Aha. Taigi čia yra... Tau negėda tokiam jaunam būti? Mano ta karjera tokia, sakyčiau, kad prasidėjo nuo labai tokio dugno. Aš niekados nebuvau tarp savo amžiaus, tarp savo bendramžių kažkoks išsiskiriantis, nieko. Mhm. Ir nelabai kas tikėjo, kad aš apskritai galiu būti krepšininku. Mhm. Ir labai labai daug susidėliojo aplinkybių, labai daug buvo tokių atsitiktinumų, kurie padėjo iškilti. Ir aš tikiu tą sėkmę, tikiu, kad turi atsidurti tinkamą laikų, tinkamą vietą ir man tas pavyko, nes elementariai, mano pirmas kontraktas su Šiauliais, mane pasirašė, nematė, kaip aš žaidžiu. Tiesiog siūlė, prieš 12 klasę siūlė Lietuvos Rytas kontraktą. Taip. Ir tuo metu čia atrodo, wow. Ja. Bet aš gerai mokinaus mokyklai. Uh-huh. Ir jie neleido man eiti į mokyklą rytais. Jie sako, ne, sako, tu viskas, mokyklos ne, treniruojasi rytais vakarais pas mus. Ir sako, nu ne, tada aš jau geriau pabaigsiu tos mokslus, sako, kur gerai mokinos. Tėtis pažinojo Domą Klimavičių, jis iš Šiaulių tuo metu buvo vadovas. Aš pasiūrėjau, bet tu jau lankiai treniruotės krepšinio. Be abejo. Aš jau, na, jeigu tavo rytas siūlo, jau tu esi tai, gan perspektyvus. Ja. Atsiprašau, durmą klausimą. Viskas gerai, iškirps. Ir paskambino jam, sako, žiūrėk, tokia situacija, siūlo rytas, bet sako, nori vaikas mokslas baigti. Sako, tai plemba, jeigu rytas siūlo, tai mes pasiūlysim, ką jie siūlo. Tėdės nusiuntė kontraktą, sako, gerai, sako, mes tą patį pasiūlom ir tegu, sako, jisai lanko tą mokyklą. Tai net manęs nematė, pasirašė. Tada išvažiavau į Šiaulius, tenais gavo traumą, toks Andrius Šležas, ryto toks legendinis krepšininkas, užaidžiau ir tada į viršų. O čia nebuvo, kad tavo mama 7 kartus Lietuvos čempionė ten? Jo, jinai 13 metų žirinktinę lošė, bet jinai, manau, kad būtų apskritai skambių pergalių pasiekus, bet buvo gimusi Sibire. Oh. Ir
tais laikais negalėjo niekur išvažiuoti, neleido, buvo Nivaiznaja kažkoks žodis tenais buvo. Nivaiznaja, čia rusiškas terminas, kur taip, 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 neišleidžia į užsienį visiškai. Būtent, tai, va, tai ir jos niekur neleido žaisti už rinktinę tenais. Mm. Čia grinai dėl to, kad tremtinių vaikas, ne? Taip, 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 jinai gimė ten. Mm. O tai kaip. Ja. Tu gimęs užaugęs Vilniuje esi. Mm-hmm. Šeškiniai. Bet tu pasakai mokintis. Vilniečiai tai nedaro. Nedaro? Ne. Sako, mokytis. Bet aš pastebėjau, kad vilniečiai dabar jau pradeda perimti. Ir aš nesakau, čia blogai. Matai, Vilnių tas influksas žmonių iš provincijos, iš kitų miestų. Tai jie jau reguliuoja mūsų kalbą. Aš šiaip apskritai, važiuodamas, šiaip dažniausiai aš interviu visiškai nejaučiu jokios įtampos. Man patinka kalbėti, aš laisvai kalbu. Bet dabar išgėrėjai. Vakar. Bet tu esi vienas iš tokių žmonių, kur aš jaučiu įtampą. Aš net žiūrėdamas interviu, aš įsivaizduoju kitą pašnekovą ir aš jaučiu įtampą. Pavyzdžiui, man iš krepšininkų yra toks Linas Kleiza, aš su juo negaliu atsipalduoti, negaliu bairuoti, tai va dabar įnešė dar desnį įtampą pataisydamas mane. Ne, čia nepataisimas, aš tiesiog čia observacija, Mindaugai, ir atsipalaiduok, aš tikrai neįkasiu. Bet tu pastebėjai, kad keičiasi, pavyzdžiui, jauni žmonės, vilniečiai, jie jau kitas iki pasakys per skambins arba telefonas. Nepastebėjau šitą, ne? Ne, nepastebėjau. Vienai nematė. Kai įvedi tave Google'e, prašai Mindaugas, net ne pavardę, Mindaugas prašai, išmeta pirmiausiai tave. Mm-hmm. Tik tada eina Mindaugas Sinkevičius, kas jis bebūtų, tada Mindaugas Stasiulis, tada Raila, Vilčinskas, Lukauskas, Navickas. Tai vat, kaip čia yra dabar, kad tu net karalio Mindaugą aplinkėjai. Aš manau, nežinau tų visų algoritmų, bet manau, kad dabar po čempionato gal toks yra pakilimas tas Google. Mm-hmm. Nes net ir žiūrint į sekėjų skaičių tenais didėja, aš manau, kad čia pasaulinių mastų vis tiek tos gan reikšmingas tas įvykis pasaulio čempionatas, gal su tuo siečiau. Ne, gali būt. Už trigerino, kad žmonės daugiau žiūri. Grįžkim prie čempionato. Ar daug prakeikusių jūs yra dabar? Ne, šiemet buvo turbūt pozityviausio metai. Rimtai, ne? Mhm. Visą laiką būdavo labai daug tų žinučių, ypatingo pralaimėjimo, tenais oruostą bandai per kitą išėjimą išeiti, nes, tenais labai nesmagu. Šiemet netgi po visų pralaimėjimų kokie 90% žinučių buvo teigiamų. Mhm. Ir aš čempionato metu dažniausiai atsiribuoju, stengiuosi atsiriboti nuo visų tenais tų straipsnių. Koncentruotis į tai, ką darai, nebent draugam artimiesim atrašai ir sakau, po čempionato, kaip pradėjau žiūrėti, tai nustebina labai maloni žmonės, nes didžiausias heitas, jeigu toks asmenis, tai yra buvę, kuomet grįžau iš Amerikos ir nepasirašiau į Žalgirį. Okay. Tada buvo, kad tau kojos luštų, šeimai nutiktų, jo, buvo labai labai daug tokių negražių. Ir kur patenka, telefoną žino, į Facebooką? Ne, nu tai Instagramas, Facebookas, visur dabar nesunku pasiekti žmonės. Tai. Na, žinai, bet tu gali apsiribuoti, pavyzdžiui, išimti komentavimo galimybę. Bet čia ne komentavimas, čia yra žinutės. Ačiū žinutės, tai. Ir šiaip, man komentavimas kažkaip atrodo, yra vis tiek daugiau tų teigiamų atsiliepimų, daugiau žmonių, kurie nori pabendrauti. Mes kaip bebūtų, žaidžiame, dėl asmeninės naudos, normalu, atlyginimas, visa kita, bet už tą pačią rinkinę tu žaidi daugiausiai dėl sirgalių. Mhm. Ir atimdamas komentavimo galimybę tiem, kurie blogai komentuoja, tiems iš tų, kurie nori tam galbūt teigiamą. O esi akis į akį susidūrė su kokiu nors ne. Aršiu, ne? Ne, va čia va tas ir yra, kad visi labai yra drąsus parašyti. Taip. Gyvai, nesu niekados. Esu vieną kartą buvau naktiniam klube tenais ir prie žmogus ir tiesiog sako, tu eik geriau treniruotis, negu čia būti. O kokio amžiaus žmogus ir kokios socialinio sluoksnio? Socialinio sluoksnio normalaus, ne, normalaus kaip ir, bet turbūt alkoholio įtaka visą kitą. Nu, čia prie manęs yra parduotuvė, kur tokia madam pardavinėja uogas ir pasakė man, aš jūsų jau 10 metų nekečiu. Turbūt girdėjai tą iš vėdos. Aš beveik viską girdėjau. Gerai, tai o su serbais buvo įmanoma laimėti? Ar čia vėl krepšinio dėvai? Realiai buvo, jeigu ten žaistume seriją ar kažką. Ta diena nebuvo. Ta diena, nulis šansų realiai. Kaip pradėjom, sakau, labai daug ko trūko. O, jie čempionai dabar? Čia jie laimėjo? Ne, kas laimėjo? Vice čempionai laimėjo vokiečiai. Ai, vokiečiai. Yeah. Tai vokiečiai sutvarkė irgi amerikonus. Ja. O su Latvija, ten jau buvo spektaklis? Agonija. Aš iškart pasakysiu, aš nemačiau, bet ne dėl to, kad ai, neturiu, ką nenoriu žiūrėti, nes jie parkišo. Aš tiesiog pražiopsojau, bet aš girdėjau, kad ten buvo fanai labai gražiai palaikė ir ten dainavo Putin Huilo, ne? Jo, nes
dažniausiai komandų fanus atskiria ir jie visiškai skirtingose vietose sėdi. Čia buvo lietuviai su latviais kartu. Taip. Jo, ir nu, palaikė savo komandas normalu, bet su ta skanduotė susivienijo. Labai buvo gražu. Ir žaidžiant tas matėsi, ne? Na, jaučiasi. Dažniausiai nelabai tenais girdi tų visų skanduočių, bet tą tai labai aiškiai, manau, visi išgirdo. Gerai, o Latvijai dabar... Aš dar užbaigsiu, nes aš manau, kad čia yra šiek tiek surišta su to, kad serbai, kuomet žaidė prieš tai rungtynės, neprisimenu su kuo, buvo iškėlę prieš rungtynės Rusijos vėliavą. O fuck, mane atsiprašau už emociją. Ja. Taip. Nu, ten jų panašios spalvos, gal ten vis dėlto jų vartė, Rusijos. Ne, ne, esu tikras. O, jau, man, ja. Pas juos ten yra beros dvigalvis, ne, ne, gal nerealis, bet yra pas juos kažkas tenais daugiau, tam buvo grinai. Latvijai labai stiprus dabar? Ar jiems tiesiog labai sekasi? Abu. Bet tos rungtynės su mumis mes žaidėme su jais paskutinės draugiškas ir mes jos irgi ten apie 30 taškų įveikėm, bet aš manau, kad jie tas rungtynės jie kaip į finalą. Jie prieš lietuvius laimėti, jie pirmą kartą čempionatę, taip toliau. O mes jiem užsiliūdavę, kad va, laimėsim čia dar kartą. Ir, tas, manau, buvo gėdingiausias mūsų pralaimėjimas, kuris nuplovė didžią dalį to gražaus čempionato, kurį turėjome. Tai, tai. O, aš jo nemačiau. Labai gerai. Aš mačiau. Bet kas čia per būna per dalykai, kad su amerikonais buvo visiškai aukščiausias lygis. O po to, negi čia tik sėkmė, juk tokio lygio atletai jūsgi galite. Sėkmė sudaro labai labai mažą faktorių apskritai sportą, aš manau. Šiek tiek jos yra, bet labai maža. Gerai, tas tritaškis per amerikiečių sėkmė. Rankas, kur ten juokėjasi. Sėkmė, visiškai tenais, visiškai. Ja, tokių dalykų nepristreniruosi tenais. Paleidi tą pusę, įkrito juokinga. Ok, tai aš negaliu nepaklausti, nes mane užmuš turbūt krepšinio aistruoliai didesnį už mane. Bus dar ir klausimų beje Patreon ir Kontribynas pabaigoje laidos, ten turbūt ten jie krenta labai. Jeigu aš nepaklausiu, kodėl nebuvo Sabonio, pavyzdžiui, ar ten kokios nors trintys? Ne, trinčių nėra. Čia toks asmeninis sprendimas su pirmais persirašė kontraktą labai labai didelį. Kažkiek piršto trauma ir aš manau, kad svarbiausias faktorius, kad jam šią vasarą gimė antras vaikas. Mm-hmm. Aš manau, kad tiesiog susidėlioja tokius pliusus minusus ir gavos toks sprendimas. Mm-hmm. O tu vedęs pats? Ne? Aš susižadėjęs. Ok, gerai. Kadangi aš jau buvau vedęs, aha. Mes su mano antraja pusė ir jinai buvo, okay. Mes su mano antraja pusė tiesiog nusprendėm, kad bent kol kas būtų galbūt negaliu sakyti kvaila, bet vėl tarkim eiti ar į bažnyčią ar kažkur vėl sakyti, kad vėl aš tai mylėsiu iki grabo lentos. Yeah. Mes tiesiog nusprendėme, kad pradžioje susilaukime vaikelio, kada jisai paauks, kažkur galbūt kažkokią šventę iškelsime. Aš ant plono ledo, aš ne per daug lendu į dušę. Ne, viskas gerai, tai jeigu ką, aš neatsakysiu. Okay. O tai vaikelis jau ten gal ne už horizonto? Kur už horizonto? Vaikelis už horizonto? Ne, vaikelis jau realus. Okay. Metai 8 mėnesiai. A, tai jau, okei. Okay. Jonas. Žinau, Jonas, gerai. Taip. Tai jo, tikiuosi dar nekrikštytas, nes jeigu reikia, aš galiu būti krikštotėčio. Deja, krikštotės. Da, kaip tik per Joninės ir pakrikštėm, okay. Gerą šventę turim. Okay. Gerai. Bet tu pats, man atrodo, nekrikštytas, ne? Aš kur tu žinai? Aš žiūriu tavo laidas. Žinau, žmonė viską daug. Aš esu krikštytas kaip šitas, kaip musulmono. Ne, aš jau ką, aš nesu krikštytas. O pačių vaikai? Ne. Irgi ne. Ne. Bet šiaip... Mano dukra iš pirmos žmonos santukos, jinai aha. Turbūt yra krikščita, aš tai nežinau. Ja, bet sunus ne. Nes tu dažnai būtent pasitelki katalikybę, vertybės ir taip toliau. Ir man labai keista, kai žmogus nekrikštas, bet būtent tai. Aš suprantu, kad religija ir tikėjimas yra du skirtingi dalykai. Būtent, Mindaugai, būtent. Bet to sakydamas, kad aš matai daugiau krikščionybę turiu menį. O katalikybę... Kai aš ją paliečiu, tai aš ją paliečiu dažnai kritikuodamas už veidmainystę celibato institute, kai visi puikiai supranta, kad kunigas, būdamas vyru, tiesiog turi kažkokiu būdu atsikratyti sėklos ir visi apsimeta, kad jis to nedaro. Faktas žiūrės, ir netgi, žiūrint istoriškai, celibatas nebuvo visada, aš berods, bijau pamiluoti, bet man atrodo, gal 13 amžiui kažkoks popiežius tai sugalvojo. Kažkas tokio. Ja, ja. Tu dar geriau žinai tą. Ja.
Aš irgi, kas liečia visą tikėjimą. Aš tikiu, man patinka eiti bažnyčią, man patinka tą patį aurą. Muzika, vargonai, visa kita. Tas turi kažko tame. Ja, turi aurą, nusiraminimai tokia, uždeg žvakutė, man gražu tas. Aš nelabai, pavyzdžiui, tikiu iš pažintimi, nes atrodo, kam tau sakyti kažkiam žmogui. Jo, jo, kažką. Čia irgi tarp kitko, dėl ko aš katalikybės. Ne. Aš atsimenu Birštone sporto stovykloje, ten tą graži bažnyčią Vytauto, man atrodo. Tu buvęs Birštone, tu pažįstamas miestas? Nėra, kad labai būtų kaip savas, esu buvęs. Mums tai čia ir klotojukoms tai neka tokia. Uh-huh. Tai ten ta bažnyčia buvo ir ten aš užeidavau ją daugiau for fun. Ir, ir tokio chuliganiško, žinai. Man tas labai tamsu ir baisu būdo. Ir aš ir dabar to neišsižadu, dėl ko, dėl to, kad ten visai kokie nors bobų pulkas, kurios ten davatkos, uh-huh. tas, kaip mes jas žinom. Ir tas būdo, bet žinai, sovietmetis, ir tu ten ateini ir tu matai kitą visiškai Lietuvą, kuri negegužės pirmosios demonstracijų, kuri sulenda į tą bažnyčią, sausakimšą tą bažnyčią, tu ateini ten su savo baloninės trukė ir treningais pasižiūrėti, kas ten yra. Ir tas kitas pasaulis. Man bažnyčia, kas nepatinka pačioje, tai pompastika atrodo, kaip be būtų, vat, kur paminėjai tas davatkas, jis iš paskutinių jų duoda kunigėlį tos pinigus tam, kad auksinį kryžių pakabint, man vat, tas nelabai yra suprantama. Tad mes ir krikštynom rinkomės vietą, kuri būtų tokia jau kita, nes prie mano mučitas amžinatelis namų netoli, tiesiog akmeninė maža bažnytėlė. Taip. Nustabus kunigas, kur aš irgi turiu savo nuomonę apie juos, bet aš juo tai visiškai tikiu, man šiaip patinka netgi jam paskaminti, nes jisai toks yra kitoks, neapkrauna vaikų nereikalingais dalykais. Aš, pavyzdžiui, atsimenu, kuomet reikėjo man prieiti komunijos, tai aš atsimenu, mano visi klasiokai, ten mokinos visas tas maldaknikis, jisai sako, ne, sako, aš nenoriu, kad tau nuo pat pradžių atsibostų jau. Neužsigrūžintų. Religija, jo, pagrindinius išmoka, teik ir viskas gražiai šventi. Tai. Tai aš išduosiu mažą paslaptį, mes kai su mano Rose jau kitinom tuoktis, tai aš galvoju, visai gražu, aš matai, mano pirmoji santuoka be jokių ten bažnyčių buvo. Na, tik skirtingi... nekrikštytas esi negali. Nu, aš galėjau pasikrikštyti. Da. Tai ir dabar aš galvojau, o kas jeigu, žinai, daugiau dėl tradicijos ir dėl gražumo, ne dėl to, kad aš įtikėčiau, bet tikrai ne pas katalikus. Ir aš netgi susiuošiau su daug kas jį pažįsta ir žino, ar tu turbūt žinai, Jonas Liorančias Lindoje. Jis yra protestantų. Ir aš galvojau, gal šitaip. Bet ten pasirodo irgi reikėjo kažką ten padaryti tokio, kas man buvo prieš mano, prieš mano požiūrį. Tai taip aš ir ne, taip to ir nepadariau. Jo, man tas santokos sakramentas, na, jis... Man atrodo, ten aš turėjau vis tiek pasikrykštyti. Jo, gali būt, bet apskritai santokos sakramentas, na, jis kaip ir nelabai ką duoda. Yra ta civilinė santoka, kur tave jau ten įpareigoja tam tikrais dalykais, o čia, kaip ir taip pasakai, man gražu. Pavyzdžiui, bažnyčių gražu, jis susirenka, groja muziką, smagu. Jo, aš matai, aš anksčiau labai... Kritiškas buvau, nu, tapsai, aš ir dabar būnu ir pasišaipau ir taip turiu, bet vienas dalykas, ko aš niekada netimsiu iš Lietuvos katalikų bažnyčios, yra tai, kad jie kovojo ir leido kronikas. Ir tai buvo mūsų vienas iš laidų nepriklausomybės dabar. Apskritai, bažnyčia turi labai didelį įtaką, manau, ypač vyresniems žmonėms. Mhm. Tik tai klausimas, kaip jie panaudoja. Vėlgi, grįžtum prie to Birštono, mes gyvendavom, mes ten buvom, ten po 4. 15-16 metų paaugliai sporto stovykla ir bazė būdavo užimta dažnai ten sąjungos rinktinė, tai mus apgyvendindavo pas vietinius žmonės. Ir vieną kartą mus apgyvendino pas tokią ponę, trysia mes baibukai tokie vienam kambarį, homoerotiškai. Ir ta ponė labai, labai buvo dievo baiminga ir pamaldi. Ir jinai manyje išvelgė kažkokį savo gal mokinį ir pradėjo mane chmurelinti. Pradėjo man jinai laikė mane labai geru ir potencialiai ateityje tapsiančių gal net kunigų. Ne kiti du, reiškia, klasiokai, o mane. Jinai bandė užburti ir davė man skaityti tas knygas. O man fan, žinai, man visiškai kitas pasaulis ir skaitau tas evangelijas. Ir ten taip baisu ten, kai skaitai, tai ten pagal matą, morkų, žinai, bet gerai. Bet esi, pažiūrėjau, skaitęs Bibliją? Ne. Šiaip yra įdomių vietų. Aš esu, žiūrėk, aš mindau, idėjų gerų. Kai tu atsiduri viešbutyje, ir tu randi Bibliją, tai tu paskaitai, bet dažniausiai, kadangi tu esi viešbutyje, tai tu nebūni labai blaivus, tu paskaitai, pažvengi ir padedi ją atgal į stalčių. Yeah. Bet aš paskaitysiu. Ne, gerai. Gerai. tai bet tu nevaikštai bažnyčiai, ar vaikštai? Specialiai, kad ten labai dažnai ne. Pavyzdžiui, net ir dabar buvom Filipinuose, aš jau
pasivaikščio tiesiog, nes atsibosiu tam viešbutį būti ir žiūriu bažnyčią. Taip. Užėjusiu, įdomu. Filipinai čia katalikai turbūt. Jo, visiškai. Užėjau, tiesiog šiaip uždaigiau žvakę, pasėdėjau su savim. Man sakau, man ta pati aura bažnyčios, tai labai smagi. Aha, okay. O kaip tu žiūri tada į rusišką ortodoksinę variaciją? Aš vis giliai įsigilęs, kad tai satanizmas, bet čia mano požiūris, o ką tu manai? Aš nesu gal tiek įsigilinęs į tą religiją, kad galėčiau ką daugiau pasakyti. Aš esu gerai, bet mindau, kad pamatai jų tą pagrindinį popą, pas kurį faktas, kryžiuką nulenkė. Tai vien kaip jisai apskritai tas jų pagrindinis patriarchas elgėsi, na čia jau, čia jau ne religija, aš nežinau. Yeah. Ar dažnai tu tenka televizijose lankytis ir koks šlikščiausias klausimas, Mindaugai? Būna taip, kad sako, na kągi, na bet iš tiesų, bet na sakykime, vis dėlto tikrai taip, ne? Būna taip, ne? Šlikščiausias klausimas. Šiaip labai sunku bendrauti su žurnalistais, kurie nejaučia tavo ritmą, pavyzdžiui, kai mes gavom nuo serbų, mes einam tenais, mes kaip žemės pardavę, visi liūdni, visi pikti. Ir tu vis tiek iš pagarbos žurnalistam, nes jie dirba savo darbą, sustoji jiems pakalbėti. Ir okei, klausia apie rungtynes, kodėl pralaimėjom priežastį taip toliau, ir tada koks nors išlenda ir jis nori su tam tuo metu tiesiog padaryti intervą. Ir manęs pradėjo klausinėti, na, šiaip apie visiškai kitokius dalykus nuo krepšinio ir aš galvoju, blemba. O Lietuvos ar? Ne, užsienio. Dar buvo įdomus epizodas. Kilimėjom prieš amerikiečius, einame ir kažkas rusiškai ten kažką pasdravliavo, aš taip automatiškai ten spasybą ir taip. Ir jis taip gal pajuto, kad gal aš su juo kalbėsiu. Ir jis pato ateina, aš kas man tas sako, rusiškai sako, galima interviu? Aš sakau, ne. Nes jis buvo iš Rusijos būtent. Bet gal jis buvo geras žmogus, Mindaugai? Galbūt. Tai tau dabar yra, tarsi, jeigu ne įvykiai pastarojo meto invaziją, tu turbūt būtum davęs jam interviu. Jo. Okay. Kaip tave tai pakeitė ir dabar mes pereinam prie mano klausimo, kurį visiems užduodu. Vasario 24 prieš metus, kaip tu, kur tu buvai? Sankt Peterburgą. Tu žaidėjai tenai. Taip, aš žaidžiau tenais. Ir tai jau prasidėjo prieš kelias dienas, kuomet tenais jie Luhanską, Donicką pasiėmė pas save ir jau matai, kad įvykiai negera linkme klostosi. Ir atsimenu, 24 ryto aš atsibundu, turiu eiti treniruotę, atsidarau, žiūriu brolio žinutę ir parašyta, ar spėjai išsikeisti pinigus. Okay. Nes atlyginimus mums mokėdavo rubliais pagal tos dienos kursą. Kadangi vienu žinomojų sąskaitoje laikomus pinigus būdo duodamas didelis procentas, aš ir laikydavau rubliais, nes galvoju, na, nebus šio jokių turbulencijų, kad kažkas būtų blogai. Okay. Ir sakau, aš tik nieko netrašiau ir aš jau supratau, kažkas negero, atsidarau tinklapį, žiūriu, kad prasidėjo. Ir tu, kur, tu viešbutį? Ne, tu gyveni tenais normalų gyvenimą. Tada žiūriu, kai treniruotis, gal 3 valandos, iškart važiuoju į banką. Nes, aišku, internetinis bankininkystės jau ten nieks nebeveikia. Iš karto? Jo, kad pavyzdžiui, keitimą atlikti ar pavedimą, ne, viskas jau buvo. Čia labai įdomu, aš noriu pasiknaisiuoti, o internetinė bankininkystė tavo buvo kažkokio rusiško banko, taip. Kaip kad mes turim čia Svetbanką, taip tas Alfa. Ir jis jau neveikia tada? Jisai pats veikia, bet tiesiog tu negali operacijų daryti. O kodėl? Jis pats užsistabdė, ar jį užstabdė? Jį užstabdė, viskas buvo, taigi buvo net ir visos rinkos akcijų ir taip toliau, tenais buvo, nežinau, kažkam X laikotarpį buvo sustabdytos. Iš kartu vasario 24 jau stop mašina, ne? Jo, tai aš nuvažiavau tada į banką. Bankė. Platų, bet čia labai įdomu. Gerai, tu atsidarai bankininkystę ir ten nipašat. Negali daryti. Koks jausmas? Blogas. Blogas, pinigų suma nemaža. Bet dabar tu skambi kaip merkantilinis žmogus, juk karas prasidėjo, tu dabar apie pinigus kalbė. Čia buvo tik antrinis, pirmas buvo... Jo, bet o ką daryti man tuo metu? Ne, aš suprantu. Tu tiesiog bandai savo skūrą traukti. Bet šokas buvo? Aišku, čia net nėra kalbų. Ir tai aš sakau, ten nuvažiuoju. Apie pinigus aš suprantu, kad yra klaidinga tokioje situacijoje galvoti, bet o ką reikia man galvoti? Ja. Tu dar nelabai suvoki, kas apskritai vyks ir nežinai, kiek čia tas vyks. Nes čia tas atvejs, kaip, pavyzdžiui, nudaužė stirnaitę autostradoj ir pradeda daryti dalykus, kurie yra mažiausiai reikalingi tada.
aš turiu prisipažinti, aš nudaužiau Štirnaitę naktį. 130 ties Ukmergė, ten tiek ir galima važiuoti. Striniukas, ten nebūtum spėjęs nieko padaryti. Ir Šapauskas čia po koncerto ant alaus ir aš. Ir aš ją nudaužiu ir aš važiuoju toliau. Nors pagrindinis dalykas, ką aš turėjau padaryti, tai sustoti iš karto pažiūrėti. Aš sustoju tik po 50 km. Aš pirmą kartą kalbu viešai ir tie policininkai, kurie po to atvažiavo ir mes ieškojom nudaužto numerio, tai nepykit. Aš pabilavau, kad aš... Gerai, matai, tu nudaužęs Stirnaitę, tuo metu nesielgia racionaliai, ne? Būtent, tai čia aš... O tu tokiu metu, jo, ir aš tiesiog nuvažiuoju bankę, tenais nuinu, bandau kažką daryti, tenais žiauri panika iš žmonių. Eina visos močiutės, bankomatai tušti, nes viskas jau išimta, ne, na, kaip ir karas jau prasidėjo, nu, prasidėjo pas juos jau, dabar senu, jie susuvokė, reikia grinų tada, tai visi bankomatai buvo tušti. Druska, degtukai, bankomatai. Šiaip ne taip, tada pavyko po 5 gal valandų jau patreniruotęs, tenais kažką pasikeis, bet na, nesvarbu, ir nuvažiuoju treniruotę, ir jau ten krepšinis mažiausiai kam rūpi, na, normalu, atėjo mūsų vadas. Aš labai atsiprašau, o kontingentas procentaliai, kiek legionierių, kiek nerusų, kitaip sakant, labai svarbus momentas. Pusė. Pusė, ne? O tu lietuvis, kiti iš kur, prorusiškų žodžių? Amerika, ne. Okay. Buvo... Laidą remia Meistro namai.